galvą keletą kartų grubiai sugaudavo, bet šiaip normaliai. Kaip sakyt, dabar jau bandom negalvoti apie vakar dienos varžybą šiandien, apie šiandieną visas, kaip sakyt, susikaupimas. O taip skauda kažką, dar smėtė, yra koja, ten ką nuža? Užkryto ant kojos truputėlį skauda, bet ne taip jau blogai. Ar buvo taip jau lengva, kaip iš rezultato galima spręsti? Nu, kaip pasakyt, pradžia buvo sunkoka, bet paskui pradėjom geriau gintis. Apsigynėm ypač trečią keliuką. Apsigynėm ir keletą greitų atakų turėjom. Ir tokiu būdu atitrūkom truputėlį. Paskui jau pabaigoje jau buvo truputėlį lengva. Kokias nuotaikos komandą apskritai po pirmos pergalės? Kaip sakyt, visi užsivedė, kad neatsipalaiduotume ir kad susikoncentruotume sekančiam rungtynėm. Nes Čekai parodė, kad labai yra labai gera komanda ir žaidė per pratesimą su vokiečiais. Žodžiu, bus sunkios varžybos šiandien.